Ištekėjau, kai man buvo 18. Vos po 3 dienų mano vyras trenkė per veidą. Tuo metu buvau nėščia. Negalėjau patikėti, kad tai vyksta mano gyvenime. Dėja, pirmas kartas nebuvo paskutinis. Kai dukreliai buvo 3 mėnesiai, namuose įsiplieskė eilinis konfliktas. Jo akise mačiau pyktį ir neapykantą. Vyras spyrė man į galvą, bet spėjau užsidengti ranką. Nuo smūgio ranka lūžo, todėl 2 mėnesius praleidau gipse. Buvo sunku pasirūpinti vaikeliu, bijojau dėl jo saugumo. Taip gyvenau 2 metus, per kuriuos gavau nesuskaičiuojamą skaičių smūgių, grasinimų susidoroti, jei nuspręsčiau skirtis. Tuo metu buvau jauna ir bijojau kam nors papasakoti. Buvo gėda. Todėl mėlynes maskuodavau po ryškių makiažų, galvojau, kad niekas nepastebės. Elgiausi taip, kaip elgėsi kitos moteris, patiriančios smurtą. Lygiai taip pat jaučiausi beviltiškai užspęsta į kampą. Nežinojau, ką su savim daryti. Bijojau, kad išėjus sulauksiu keršto. Taip gyventi nebegalėjau. Išdrįsau papasakoti tėvams, kurie labai nustebo. Nes smurtavęs vyras puikiai slėpėsi po draugiško ir malonaus žmogaus kaukę. Su tėvų palaikymu galiausiai išsiskyriau. Tai buvo geriausia, ką galėjau padaryti. Dėl dukros ir savęs. Aš irgi augau mušta. Ir aš pilnai suvokiu, kad tai yra negerai. Vieną kartą aš savo tėčio paklausiau. Aš juk atsimenu ir klūpėjimus, ir apie tai baisiausia šitą frazę: Violeta, ateik čia. Nieko negalima mušti, negalima fiziškai žaloti, baimė prie nieko neveda. Jeigu nesusikalbi, duok laiko. Pats baisiausias dalykas, kad mūsų skaudinti. Įskaudinti iš tikrųjų gali nesvetimi žmonės, kurie mums nerūpi. Įskaudinti mus gali tik tie, kurie atrodo mus myli. Ir tas smurtas, tas skausmas dvigubas, nes žmogus, kuris turi tave mylėti, jis tave skriaudžia. Visi mano, kad tai yra normalu. Kad tai yra šeimos reikalas. Kultūros, išsilavinimo stoka. Žmonės yra tamsus. Jie vyrai tamsus. Alkoholis vaidina labai didelę reikšmę. Netylėti ir netikėti tuo, kad rytoj bus geriau, rytoj bus tik blogiau. Čia yra pati didžiausia klaida, kai atrodo, kad tai yra laikina ir tuoj visą tai pasikeis. Bet kai išsiskiria, atsitinka keistas dalykas. Pradedi kilti iš duobės. Ir ilgai labai užtrunka, kai tu pakyli iš tos duobės ir patiki, kad tu nesi visiškai žlugęs žmogus. Kaip pats mylimiausias žmogus tau visą laiką tą įrodinėja.